Na, labas, šiandien esu Kiota. Na, kaip visada. Na, visada autobusų stotie prieš stotį yra labai ilga eilė. Ir rudens metu, na, šitos eilės bus ilgesnės ir na, baisai tada atrodo visada. Na, ir apie 5 minutės iš stoties yra, na, tokia labai didelė šventikla, kuri vadinasi Higashonganji šventikla. Na, ten yra Kyoto geležinkelio stotis ir Kyoto Tower bokštas. Na, apie šią šventiklą, na, kalbėjau savo narystei. Na, mano YouTube'es narystės video, filmuke. Na, dabar esu šiuose Jensode, kuris yra Kyoto miesto centre. Ir video apie šį sodą, na, bus įkeltas, na, savo narystei. Yra labai gražus sodas, tikrai. Na, čia yra šiuose Jeno sodas. Na, jeigu, na, jums domina ir detaliau sužinoti apie šį sodą, galite pažiūrėti mano narystaje. Ir aplinkui yra, na, paprasta gyvenamoji vieta. Na, čia yra Kyoto miesto, na, paprasta gatvelė. Na, dabar, na, ne tik dabar, bet visą laiką šiandien, na, labai triukšminga sraigta sparniai. Na, bet, na, tokia gatvelė. Ir Kyoto mieste visur yra, na, šventyklos, na, tokios mažos. Na, labai daug yra. Na, kaip Vilniuje yra daug bažnyčių, Kyoto yra labai daug šventyklų. Na, netoli yra kita šventykla, tokia. Na, visai nežinoma šventikla. Na, ir dar kita šventikla. Jau trečia šventikla. Na, tas labai daug. Na, tik 50 metrų gatvė. Ir jau yra 3 šventiklas. Labai daug. Labai įspūdingai atrodo. Na, palai šią gatvę yra labai daug restoranų, barų.
Na, kavinių. Labai jauku būtų čia gerti arba valgyti. Na, tai yra pagrindinė upė Kioto mieste, na, kuri vadinasi Kamo. Ir palai upė irgi restoranai, barai. Na, tik vasaros metu galima mėgautis prie upės. Dabar dar jau spalio 18 dieną šiandien, bet šitame sode tam buvo labai daug uodų ir buvo labai daug skastas. Na dabar truputį neštėtas, neštėtas jo labai, netruputį labai. Na, šiandien labai karšta. Nežinau, kiek laipsnių dabar, bet aš manau, kad dabar 25 arba daugiau karščiau šiandien. O šitas gražus vakariškas pastatas yra kinų virtuvės restoranas. Na, truputį keista. Atėjau į Kioto miesto centrą ir čia yra pagrindinė gatvė. Na, šiandien jau įrašau video narystei. Ir dabar grįžtu į Kioto geležinkelio stotį ir nuo 17 valandos aš turiu darbą. Na, todėl dabar jau man reikia dabar po 16 valandos. Na, kažkodėl čia yra Prancūzijos vėliava. Nežinau, ar tai nakvynės namas galbūt, nežinau. Na, man atrodo, kad tai yra restoranas. Na, todėl galbūt yra prancūziškų virtuvė. Galbūt. Ir vėl čia šventikla. Na, yra labai įspūdinga didelė šventikla. Ir aplinkui yra tik gyvenamieji namai. Na, vadinasi, galbūt Bukkoji šventikla. Na, tuo keliu galima sugrįžti į stotį, tiesai. Na, yra aplinkui, yra kaip... Na, aš sugrįžiau į Kioto geležinkelio stotį, na, beveik. Na, ten yra toliau, tolumoje. Ne tolumoje, bet... beveik 5 minutės nuo tos vietos. Na, dabar 16:40 minučių, todėl jau suspėsiu į darbą. Na, netrukus už 20 minučių. Na, bus darbas šiandien. Na, darbas truks 6 valandas beveik, arba 7.
Aš šešias. Na, todėl šiandien tai viskas. Gero vakaro. Sveiki visiems, neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!